tikrai nepatikėsit, nuperki duris, patikrini, kas čia per duris ir pasirodo nuo supros, kuri atplaukė iš Amerikos, o su šita supra, nu, jūs pažiūrėkit patys, ten baisu. Matot šitą skupą? Palaukit. O va čia geriau net nežiūrėt. Toyota Supra. Tai gerai, turim antrą dalį ir kaip ir žadėjau, tiesiog šiandien reikalas toks, kad reikia iškraustyt visą vidų, sužiūrėt, kas jau yra padaryta, ką dar reikėtų daryti. Na, ta prasme, čia reikės daryti tikrai labai daug, bet plius minus, tai padiskutuosim su jumis, kas per planas. Tai, man atrodo, jo, šiandien mažiau šnekėsim, daugiau kažko nuveiksim. Tai prieš pradedant, žinot, ką reikia padaryti, paspaudžiam patinka ir kimbam į darbus. Tai va, vakar jau nuėmiau visą plėvelę. Čia buvo ant priekio uždėtas dar priekinis bamperis. Tai man atrodo, kad pradžiai vis tiek reikės iškraustyti visą vidų, tada galėsim padiskutuoti, kas padaryta išoriai, pažiūrėti, kas po kapotu. Tiesa, dabar faktas, kad nieko. Atsivežiau iš tikro viduj du ratlankius, tuoj užmėsim akį. Tada, aišku, pažiūrėsim, kas pridaryta salone, kas pridaryta gale ir taip toliau. Tai va, pala, galim iškart užbėgti čia ir pažiūrėti, ką jau išėmiau. Tai va, turim kelis ratlankius su padangom, aišku, jie eis į pardavimą, nėra jie man gražus. Tada dar turėsim keturis be padangų, irgi taip pat į pardavimą. Prie to pačio, va, matot, yra antras bamperis, iš viso, yra antras body kitas, tik be slenkščių, tai vien žodžiu, yra dar vieni sparnai, po dar vieną bamperį į priekį ir į galą, ir tiesiog kažkuriam kitui trūksta slenkščių. O va čia, jau kaip matot, stovi durelės ir iš tikro labai įdomi istorija, nes šitos durelės atsirado Lietuvoj ir iškart po video. Tai vat, jeigu seksis taip ir toliau, bus labai labai gerai. Taip pat didžiulis pliusas, kad yra vienas veidrodėlis, trūksta aišku abiejų, bet po truputį renkam dalis, yra ir vat, kairės pusės durelių stiklas ir taip pat prie to pačio gavau abiejų pusių šituos šoninius stiklus. Pačios durelės, manau, liks kol kas į atsargą, aišku, va, turėsim ir rankinėlę, bet kol kas, manau, paliksiu stiklo pluošto. Viskas su šitom durim gerai, pagamintos kokybiškai, užsidaro, formos gražios, tai kol kas lieka stiklo pluoštas, bet į atsargą, manau, supros dalių tikrai niekad nebus per mažai, tai vat prie to pačio po to patikrinsim ir vinkodą, nes čia turim labai labai įdomią istoriją. Pačios durelės yra nuo mašinos, kuri buvo Lietuvoje, buvo užregistruota, buvo praeita techninė apžiūra, tai vien žodžiu, gera tokia istorija. Tai vat susivesim vinkodą į carvertical.lt ir patikrinsim, kaip ta supra iš vis čia atsirado Lietuvoje. Ir prie to pačio, jums nebereikia eiti per kažkokį linką, kad gautumėt nuolaidą savo ataskaitai, o tiesiog vedat nuolaidos kodą Norbi ir gaunate 10% nuolaidą. Gerai, grįžtam prie darbų, vienu žodžiu, naujos dalys apžvelgtos, kažkas po truputį renkasi, jeigu hebra kažką pamatot, kažką randat, iškart duodat žinot, o dabar, man atrodo, tiesiog sekantis etapas yra išimt visą šrotą iš vidaus ir tada jau galėsim pilnai pažiūrėt, kokių dalių mes čia turim. Nu ką, einam kraustyt šroto. Tai reikės čia peilio. Turim kažkokį kardaną, šiaip panašus į BMW. Reikės po to pasižiūrėti, šiaip pačiam automobilyje yra ir reduktorius, kuris yra vyrintas, yra pusašiai, yra koilai, vien žodžiu, yra tos važiuoklės, viskas gerai. Tai mano spėjimas, jeigu kardanas yra BMW, bet man atrodo, kad ten pusė BMW, pusė Toyotas, tai greičiausiai, kad stovėjo BMW greičių dėžė. Taip, čia mes turim vieną galinį sparną. Tuoj išimsim antrą. Tai ir antras, čia man atrodo yra Redox body kitas. Būtent iš tikro šitie galiniai sparnai nėra man labai gražus, tai va tas body kitas yra įsipardavimą, tik reikia pažiūrėti, kas ten per slenkščiai, kas čia per bamperis užpakuotas, pažiūrėti, kas atrodo labiau clean, labiau neša į standartą, tą ir pasiliksim, bet greičiausiai, kad vis tiek reikės ieškoti kažko papildomai. Taip, čia jau priklyvota kažkas.
Taip, turim galinį spoilerį, va, visai nieko, aišku, šitas apvalus, tai aš būčiau užkadėt tą tokį agresyvesnį, tokiais aštriais jau kampais. Matosi čia kažkas? Gal matosi? Taip, priekinis sparnas, nusikrauktų čia taip, taip talpiai, net neišeina išimt. Išėmam slenkščius, tada bus turbūt daugiau prieimų. Ai, ne, vis dėlto aš jų neišimsiu. O, turim antrą sparną. Čia sparnai, man atrodo, iš tikro tokie patys. Oi, atsargiai. Pasižiūrim. Ne, vis dėlto kitokie. Truputį siauresnė, iš tikrųjų netruputį, realiai kokiais, tuoj pala, kitas išimtas, ai ne, kitas išimtas, tiesiog va taip ant viršaus primetus, iš tikrųjų per kokius, pala čia gražiai uždėjus, per kokius, nublemba, 3 cm, tai gana stipriai siauresnė, man atrodo reikės palikti šituos, nes jeigu dėsim galiausiai kažkokį išsisukimą, čia jau turbūt skambint vaisfabui reikės klausti. Ar kažką galim paderinti, bet jeigu sudėsim išsisukimą, faktas tie ratai išsineš į išorę. Dabar tiesiog sudėti ant standartinės važiuoklės, tai dėl to viskas taip sulindė į vidų. Gana baisiai atrodo, bet prisiminkim, kad į galą faktas eis platus ratai. Į priekį, jeigu dedam išsisukimą, viskas išsineša, tai viskas bus gerai. Taip, ką mes galim dabar išimti? Mes galim išimti ratus. Jo, vienas ratas out. Čia reikia atsidaryti durelės, aišku, durelės atsidaro truputį sunkiai, nesureguliuoti sparnai, neprisukti sparnai, bet šiaip pačios durelės, kaip ir sakiau, prieš tai yra labai labai kokybiškos ir prieš tą pačią fun fact, stiklo pluošto durelių formos yra ir Lietuvoje, tai vat, ką tai durelės galite nusipirkti ir susidėti, nežinau, į krekždę ar prie savo simuliatoriaus. Jo, nes čia aš vat, vienas toks su super. Ne, jokau, yra tų super iš tikrųjų. Labai smagu, svarbu, kad jų daugėja. Ir vat, lemba, vieną dieną reikės daryti MK4 super mytą. Tai reikia ruoštis. Tada, dar vienas ratas. Aš labai tikiuosi, kad aš filmavau. Jo, aš filmavau labai gerai. Įsivaizduokit, dabar čia nenufilmuoju nieko. Nu ką, dedam atgal, klijuojam. Filmuojam iš naujo. Va čia bus truputį įdomesnių dalių. Tai turim aliumininį kūro baką. Iš esmės, man atrodo, kad man jo reikės. Nežinau ar šito, bet standartinio nėra. Ir manau, kad standartinį bus sudėtinga rast. Dar greičiausiai tai yra senas automobilis, tai nenustepčiau, jeigu tas standartinis kūro bakas yra metalinis. Ir tiesiog bus visas supuvęs iš vidaus ir niekam tikęs naudot. Tai vat reikės kažką tokio paieškot, arba tiesiog va tą patį ir panaudot. Ui, lankai. O sakot, į kupą niekas netelpa, vat. Aš pats gi visada universalas, labai geras daily arkliukas, o bet žiūrėk, viskas telpa ir į kupą. Kaip mačiau iš komentarų, sako, daryk supra daily. Jo, gerai. Kaip aš šitą ratą čia įdėjau, va čia klausimas. Pro vidų. Ai, ne, aš įdėjau per patį centrą. Tai dabar mums reikia ištraukti visą kitą. Čia dar mes turim bagažinės amortiką. Labai gaila, kad tokių vat smulkmenų nėra daug. Realiai bagažinės amortikas, nu, ir viskas. Tai vat nėra nei valytuvų mechanizmo, nėra jokių spinelių. Taip, truputį skurdokai kažkas vat išmėtė. Dabar reikės viską vėl susirasti. Priekinis žibintas, kaip ir sakiau, yra du. Priekiniai žibintai, bet abudu tokios gan prastos būklės. Pirmoji dalykas, žiūrėjot, jau nupirkau vieną labai tvarkingą, realiai beveik kaip naują, reikia rasti dar vieną. Palauk, kodėl bumperis nejudo, tai slenkščiai gal tada dabar turi eiti. Opa, slenkščiai. Tuoj išpakuosim pilnai, tada papasakosiu, kodėl man jie nepatinka. Galinis bumperis. Ką mes dar turim? Turim ratlankį. Turim visokį kartoną, kurio nereikia. Tai iš esmės jo, liko ratlankis ir viena dėžė už jo.
Nu va, paskutinis ratlankis. O čia iš tikro yra pedal boxas. Šiaip labai brangus daiktas. Reikės tik sumastyti, ar dėti pedal boxą, ko aš iš tikro nelabai noriu. Tai jeigu pavyktų rast standartinius pedalus, aišku, jūs tuoj pamatysit, kas čia pridaryta, tai klausimas, ar tie standartiniai pedalai iš vis čia telpa. Bet faktas, kad kas čia pridaryta, vis tiek reikės tvarkyti, tai galiausiai tie pedalai tikrai tilps. Vien žodžiu, žiūrėsim, gerai, viskas, einam pažiūrėti į Supra. Tik prieš apžiūrint pilnai automobilį, noriu pristatyti vieną iš šio video partnerių, tai yra žaidimas World of Warships, kurį galite parsisiųsti ir žaisti visiškai nemokamai. Tai vat, dabar turime realiai tokius šaltus, nirius vakarus. Jeigu kažkas ieškosite, ką čia paveikus, galite drąsiai siūstis ir žaisti. Palieku linką video aprašymę. What? You haven't played World of Warships yet? Why the hell not? Playing World of Warships will allow you to walk on water, fire at the enemy, dodge the enemy, torpedo the Yamato, avenge the Titanic, have fun playing a survival minigame, look down on others, torpedo the Yamato again, explore the depths of the sea, track your parcel, go to the beach, see the world, and finally sink the Yamato. Do anything you can imagine with World of Warships. Click here and try for yourself. Play for free at worldofwarships.eu. Nu ką, pradedam. Tai gerai, turim, kaip ir matėt prieš tai, bodykitą. Tai visi stiklo pluošto sparnai, stiklo pluošto durelės. Turim karboninį kapotą, karboninę bagažinę. Tada variklio skyrius tuščias. Aišku, jo, čia stakanai jau yra daryti. Iki originalo, manau, prikelt bus sudėtinga, tai reikės tiesiog susitvarkyti, kad jie atrodytų gana padoriai, davesti iki galo ir bus gerai. Tik vat dėja, visas grožis yra firewallas ir vat tas visas tunelis dėžiai. Vat labai baisus darbas, labai baisiai padaryta, reikės, vat čia reikės viską daryti iš naujo. Tiesa, nepabėgant iš variklio skyriaus, tai turime Supros, europinį traversą, europinę vairo kolonėlę. Manau, šioks toks pliusas, vertingi daiktai. O grįžtant prie to baisaus tunelio, tai vat salonas atrodo štai taip. Tiesiog trumpai pasakius tragediją. Nėra pats gražiausias darbas, tai reikės daryti viską iš naujo, nes kaip ir sakiau, jeigu norėsiu sudėti kažkokius, realiai net jeigu ir dėtum pedal boxą, ir jį dėtum gana giliai priekyje, tai vargoris čia tilptų gana patogiai, ta prasme, nu, pačiom kojom būtų mažai vietos, nes, nu, jūs pažiūrėkite, tas tunelis beveik prie vairolazdės, tai toks keistas darbelis, aišku, sakė, kad tas automobilis šiaip važiavo, tai, vat, kaip ir sakiau prieš tai, greičiausiai čia buvo įdėta kažkokia ta dėžė, tai tiesiog bičiuliai truputį, persistengia. O šiaip, kad važiavo, tai įrodymas va čia, padangos nudroštos. Tai irgi įdomus projektas, tiesiog išsiemė variklį, išsiemė dėžę ir viskas, pardavė automobilį. Gerai, toliau truputį geresni dalykai, tai labai kokybiški lankai, kurie turi ir visą homologaciją. Vien žodžiu, pilnai atitinka visus reikalavimus lėkt trasoj. Dabar galvoju, kaip su viena ranka atidaryti durelės. Pala, pabandom, atkeliam sparną, su kamera atidarom, o, labai gerai. Tai va, lankai iš tikro kokybiški, gražus, rimti. Sumokėta už juos kažkada buvo labai dideli pinigai, aišku, Norvegijoje turbūt vargu ar kažko pigaus būna. Supros irgi nepigios vis dėlto. Tai va, lankai yra pliusas, nes galiausiai prikėlus automobilį jį galima bus registruoti sportui, išsimti sportinį pasą, važiuoti ir trasoj, vien žodžiu, atsiveria visos galimybės. Tada gale matome, kad ar buvo veikiantis va šitas visas setupas, ar buvo tiesiog gamintas, tai radiatorius bagažiniai. Klausimas, ar jį palikti čia, ar kelti priekį, jeigu šis automobilis nebus ten full varžybom, nebus ten, kad jis būtų labai konkurencingas. Manau, kad ne, reikia tiesiog clean tokį
kažkiem demo pasivažinėjimam padaryti, šau pasivažinėjimam, su galimybe važiuot trasoj, varžybose, bet iš esmės, jeigu mes ten nedarom visiškai pro, ten jau custom buildo, iš esmės, kaip ir sakau, turbūt taip ir nebus, tai tas radikas gali keltis į priekį ir visą šitą bagažinę susitvarkyti, nes pat klausimas vėlgi, kokius dėti stiklus, aš iš tikro noriu gauti standartinius, bet iš bėdos svarbiausia yra gauti priekinį, kaip ir matėt, dabar turim durelių ir du galinius kažkur vat, šitam visam šruoti, bet svarbiausia jo yra priekinis, o visi kiti galėtų būti ir plastikiniai, tai vat viską įgoj matysim, tada gale, ką mes turim, turim realiai nieko, jo, galim trumpai apie važiuoklę, tai stovi ksizų koilai, tada kas, vyrintas reduktorius, traukės ten visos šakės, kiek mačiau, standartas, gale standartiniai stabdžiai, vat priekyje turim kažką įdomesnio, tai turime D2 stabdžių suportus ir atitinkamus kažkokius stabdžių diskus, sakyčiau visai neblogas setupas, tik mačiau, kad kažkas yra pamesta, nes kaladėlės palaidos, reikės sužiūrėti, ko čia trūksta, bet kaip sakiau, kažko yra, kažko nėra, blema, dabar aš taip žiūriu, kad nieko čia nėra, nu bet turim šrotą čia, o daug darbų iš esmės pasidaro custom. Tuoj vat viską bandysim ir dėliotis. Nuo ko čia pradėt, pats kėbulas nėra kažkoks labai supuvęs. Gana gražus, čia realiai papuvo, manau, nuo stovėjimo, nes pas tą žmogų, iš kurio pirkau, prastovėjo kokius, pala, realiai, jeigu aš pirkau metus, tai jau beperkant metus, ir man atrodo prieš tai dar metus, tai mažiausiai vat 2 metai. Ir nežinia, ar jis pirko jau tokią visiškai išardytą, ar dar jį ėjo per rankas ir kažkas vat darė projektą ir niekad nedadarė. O va dabar iš tikro nuliūdinsiu, realiai kas mane labiausiai liūdina. Iš esmės net pažiūrėjus tą tunelį, nėra taip blogai, kai pamatysit vat, šitą modą. Tai šitas kupas jo nėra į temą. Tai kai tu turi suprą ir turi bulgarkę, bet neturi visiškai proto, padarai va taip. Ai. Išpjautas stogas. Dar labai baisiai, labai liūdna, labai gaila, bet reikės tą stogą vyrint, lygint, špakliuot, nes čia to skupo tikrai nereikia, turi būti viskas gražu, lygu, tai apsidžiaugi, kad netarga modelis, kad turėsi gražų stogą, bet dėja kažkas pasidarbavo. Tai va, situacija tokia, toliau, kas toliau, reikia iš tikrųjų susitvarkyti visas šitas dalis, išsipakuotos pedalboksus, baką, šiaip visą šrotą, tada pažiūrėt, kaip atrodo bodykitas, kurio net ir nemačiau, pažiūrėt slenkščius, vien žodžiu, truputį pasidarom tvarkos. Nu va, šiokia tokia tvarka įvyko. Tuoj pažiūrėsim, kaip čia tos dalys atrodo, bet manau, dabar galim grįžti prie šitų priekinių durelių, nes sakau, tikrai įdomi istorija, tai va tuoj einam į carvertical.lt ir pasižiūrim. Tai kaip visada, viskas labai paprasta, vedam VIN kodą ir gaunam visą automobilio istoriją. Tai va, tik dar kartą priminsiu, kad jeigu norit pasinaudoti nuolaidą, galite naudotis ir linkų video aprašyme, arba galite tiesiog pasinaudoti nuolaidos kodų Norbe. Tai va, dabar vedam VIN kodą A82, spaudžiam tikrinti automobilį ir laukiam ataskaitos. Tai va, tik pasiemus duris, galvoju, įvesiu VIN kodą, šiaip sužinosiu, kas čia per automobilis, koks motoras buvo, mechanas ar automatas, o va, pasitikrinus, pasirodo, kad turim truputį daugiau informacijos, tai va, žiūrim. Turim Toyota Supra ir kaip matot, rida yra atsukta, aišku, sunku patikėti, kad toks automobilis yra su atsukta rida, bet tuoj pamatysit, kodėl. Tai visa istorija prasideda Amerikoje, šitą Supra originaliai iš Amerikos. Amerikoje buvo turbūt iki 2015 metų, nes vat 2015 metais atlikta techninė apžiūra Molėtuose. Tai vat Supra realiai užregistruota Lietuvoj. Pala, nežinau, ar užregistruota. A, jo, vairas normalioj pusėj, tai jo. Viskas su registracija turbūt gerai ir po to iškeliavo į Estiją. Tai vat neblogai, duris tiesiai iš Amerikos,
pabuvo Lietuvoje, greičiausiai net sunku pasakyti, dėl ko tos durelės buvo nuimtos, nes kaip matom, automobilis pats yra sėkmingai eksploatuojamas iki šios dienos, nes dar 2021 metais, 4 mėnesį, atlikta techninė apžiūra Estijoje. Tai vat, panašu, kad Supra važinėja iki dabar, o su Rida istorija paprasta, standartiškai. Atvažiavo į Lietuvą ir tą Rida teko sumažinti. Tai vat, matom Amerikoje kelių užfiksavimai, bet va čia turime gan didelį gapą nuo 2004 iki 2015. Jo, sumažėjo kiek čia, ne tiek ir daug atrodo, bet iš esmės jūs pažiūrėkit, kad čia praleista labai daug metų. Tai vat atsuko Rida ir tą automobilį pardavė. Daugiau neturim nei nuotraukų, nei kažkokios žalos. Tai vat kaip gali būti, tiesiog patikrinus kažkokį atsitiktinį VIN kodą ant kažkokio stiklo, o išlina tiek daug galų. Tai hebra, kai pirksit kažkokį automobilį ir norėsit sužinoti jo pilną istoriją, VIN kodą galite tikrinti carvertical.lt. O dabar einam dirbti, jo, nėra čia ką gaišt laiko. Tiesiog norėjau su jumis pasidalinti, nes pats, sakau, net nesitikėjau, kad vat, nupirki kažkas duris, kur realiai pasidėsi į atsargą, bet pamatai VIN kodą ant stiklo, suvedi tą VIN kodą ir sužinai visą istoriją apie automobilį. Ir dar tas automobilis ne šiaip sau kažkoks, o Toyota Supra, kuri buvo Amerikoje, tada atplaukė į Lietuvą ir buvo parduota į Estiją. Gerai, einam dirbti. Tai grįžtam prie dalių. Turim kuro baką, turim pedalboksą, turim va šituos ratukus, kurie eis į pardavimą. Tai pilnas komplektas tokių. Šiaip man atrodo dar gana platus išmatavimai, gal net 9 J piktas setas, vien žodžiu, tinkami ratukai ant kažkokio, nežinau, net Nissano. Greičiausiai, kad kažkas užsidės ant Nissano. Jeigu kažką jau dabar domina, rašykit. Tada du ratai tokie. Šitie, man atrodo, yra 18, šitie 17. Reikės vien žodžiu dar pasičekinti. Tada turim Redox body kitą. Nežinau, iš tikrųjų, ar ir galinis bumperis skaitosi Redox, bet galiniai sparnai tikrai. Čia irgi reikės atsisėsti ramiai prie kompo susižiūrėti. Dėl galinio bumperio manau, kad šito tikrai nepasiliksiu, nes nepatinka šita apatinė dalis. Tiesiog pilnai užteks standartinio, nes standartinė Supros šikna labai gera. Tai kažko čia burt tikrai nereikia. Buferis bus parduotas. Dėl sparnų, kaip ir sakiau, turbūt reikės palikti platesnius. Vien žodžiu, čia dar galima bus pasimatuoti, kai prasidės kažkokie rimtesni darbai. Tada slenkščiai reikia juos, man atrodo, nusikelt ir primest prie kėbulo. Tada galėsiu parodyti, vat, kodėl man nepatinka šita vieta, nes jin, nu kaip, realiai viskas labai paprasta, nes jin tiesiog turi tą įdubimą, o kiek mačiau, yra slenkščių, kurie eina tiesiai, tai vat, tiesų slenkščiai būtų daug gražiau. Dėl įdomumo galim vat, šituos primest tuoj greit. Nežinau, ar kažkas matysis, bumperį patraukiam. Taip, slenkstis eina, vat, kažkas va taip. Pala, kodėl jis neužsideda? Ai, nes aišku, sparnai nesureguliuoti. Gal mes kažkaip pridėsim jį ir aš galėsiu paleisti, ne? Opa. Ai, blema. Ne, nesilaiko. Reiktų prisukti truputį, bent žodžiu, jūs turbūt matote esmę. Atsitraukiu. Nors ne, nieko šiandien nematot. Kas iš tikrųjų ir dabar nepatinka, kad šitie sparnai neina turbūt su šitais slenkščiais. Tai turime tokį vat tarpą. Bala, nesimato nieko. Nu, pasiemu kamerą. Tai dabar, kaip ir sakau, toks naujas pastebėjimas, kad šitie sparnai su šitais slenkščiais ne per gražiausiai sueina. Nes kiek mačiau, būna ir tik šita dalis. Vat pats toks, nežinau čia, kaip net ir pavadinti šitą vietą, bet vien žodžiu, vat šitas gabaliukas toks platesnis. Galbūt įmanoma kažkokį rast, kuris turėtų eiti su šitais sparnais, arba reikės vis dėlto ieškoti kažkokio ir kito pilno body kito, nes dėl slenkščių vis tiek norėsiu kitų, nes kaip sakau, šita vieta tokia nelabai simpatiška. Tai vat reikalai tokie, priekis irgi. Šiaip visai atrodo, šitas dar padoriai sueina. Tai irgi dabar klausimas, ar aš gausiu kažką už tas naudotas tokias dalis, bet reikia bandyti. Čia turbūt tiesiog su kiekviena diena mes sužinosim kažką naujo. Toliau. Priekinis bumperis visai gražus, bet iš esmės toks pat kaip ir tas baltas, tai vat du vienodi priekiniai bumperiai, aišku, nas baltas su va tokiais
dar praplatėjimais ant šonų. Aišku, jie čia yra custom, kažkas pats pasidarė, bet patys bamperiai tokie pat. Gerai, toliau priekiniai žibintai. Tai iš pradžių, ką jūs man sakysit, nu, arbagi jie atsipoliruos. Nu, jo, aš irgi taip sakyčiau, bet atsimenat, sakiau, kad jie nėra pačios geriausios būklės, tai iš tikro esmė ne čia, esmė viduj, prašau. Tai kažkas taip lengvai praplatino, padarė kažkam vietos, su šito irgi padaryta tas pats. Tai ne tik padarė įspūdingą tunelį, bet padarė įspūdingus ir priekinius žibintus. Tai vat, realiai šitie, net nežinau, kam jie gali būti skirti, bet kol kas aišku neišmėsiu, realiai nieko, kas su Supra susiję, negalima mest, nes bet kada galbūt kažko prireiks. Tada sukamės čia, turime tą apvalų spoileriuką. Bandžiau uždėti iš tikro ant Supros, tai dėja blogai išgręžtos skylės, tai turbūt buvo kažkoks, ui, užkliuvau, buvo kažkoks kitoks spoileris, tai mes čia labai primest neprimėsim dabar su viena ranka, plus su braižiu su karbonu. Tai gal ir nebandom, visi žino, kaip atrodo šitas spoileris, pilnas, kaip sakant, Google'as Supros fotkių. Tai tą spoilerį, hebra, nu atsargiau, padedam ant krekždas. Aišku, tą krekždą irgi reik pasaugot. Vien žodžiu, viską reik saugot ir nieko nesugadint. Tai ką, pala, su dalim tiek? Ne tiek ir daug to šroto, tai vat reikia pažiūrėt, ką čia parduot, ką pasilikt. Kažkiek galima bus atmušt pinigų nuo viso to tokio projekto ir viso pirkinio. Tada grįžtant prie pačios Supros, dar vienas pastebėjimas, kad padarytos ir durų apdailas visai padoriai. Tai vat kas yra gan keisa, kad kaip kurie dalykai yra kokybiški, kaip kurie yra tiesiog tragedija. Tai pavyzdžiui, tas tunelis yra tiesiog baisu. Šitas stogas yra baisu. O ką, iš gerų dalykų, tai lankai, durelės, kažkokios dalis, karbonas, tas pats radiatorius visai neblogas, koilai, kažkiek važiuoklės, to pačio šroto yra papildomo, kuriuo galima atsikratyti. Nu blemba, aš tikiuosi, kad dar vis tai yra geras dylas, o kaip manot jūs, parašykit. Ir taip pat, jeigu išvelgiat, nuo ko reiktų pradėti, ką reiktų daryti, galim drąsiai diskutuoti, nes jo, šitas projektas, kaip sakant, turi būti matomas ir tikiuosi, kad jo išeis parodyti labai, labai daug. Manau, kad didžiausi klaustukai yra iš esmės susitvarkyti visą metalwork, kuris yra padarytas labai, labai prastai. Tai tunelis, stogas, variklio skyrius, tada sugalvot, ką daryti su panelė, nes originalios, jeigu ir yra kažkiek šansų ras, tai jos kaina bus tokia pat kaip visos Supros. Tai ką yra įmanoma padaryti, tai nupirkti stiklo pluoštą, bet tas stiklo pluoštas yra, nu, asmeniškai tai labai baisinis, jin gaunasi tiesiog lygi panelė, be jokių ten pečiuko skilių, be jokių gaugų ir taip toliau, tai gaunasi labai tokia masyvi. Ir netrodo gražiai, tai vat irgi klaustukas, ką čia daryti. Tada, kaip ir sakiau, kolonėlė yra europinės Supros su vairu kairiai. Vairolas dar irgi greičiausiai Supros, niekas čia nekeista, tai vat bandysim greičiausiai pasileisti viską taip, kaip ir yra. Norėtųsi, aišku, susirast spinelę vien dėl to, kad turėtų Supros raktą. Po to sekantis etapas, nu jo, čia turbūt sunkiausia susitvarkyti visą kėbulą, o po to pasileisti realiai motorą, bet manau, jau tokia techninė pusė, jeigu ten rasiu visus variklio tvirtinimus ir taip toliau, arba juos irgi gamintis reikės, nu jo, reikia susitvarkyti kėbulą ir va tada pradėti nuo techninės pusės, nes kaip matom, užvyrintos visos skylės, tai vat, ai, nu jo, jie žadėjo dėti pedalboksą, tai pūslės nėra. Jeigu dėsim pedalboksą, pūslės nereikės, jeigu dėsiu standartą, pūslės reikės. Vien žodžiu, va čia reikia viską planuot, viską galvot. Iš tikrųjų, tai reikia rinkti trūkstamas dalis ir iš esmės labai neskubėt. Tuo pačiu, jeigu norit prisidėti prie viso šio projekto, prie visų kitų projektų, galite užeiti į mano Contribee paskyrą, linkas video aprašyme ir net nežinau, galbūt šiandienai tiek. Norėjau parodyti daug, tikiuosi, kad kažką parodžiau, greičiausiai kažką ir praleidau, tai būtinai parašykit, ką norėtumėt pamatyti sekantį kartą ir dabar einu tiesiog rašytis plano, ką po ko
daryti. Tai Hebra, ačiū, kad palaikot, ačiū, kad žiūrit ir susimatom sekantį kartą. Dabar iš tikrųjų dar surinksiu priekį, kad atsirastų bent šioks toks vaizdas.